Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam. Ir čia yra mechaninė pavarų dėžė. Bus ką veikti. Oh my god, oh my god. Kaip baisu yra vairuoti tokį automobilį. O, galia, matai, kaip jis prasuka ratus. Oi, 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 oi. Aš žinau, kokia ir šlapia. Sveiki, sveiki, mergos už vairo žiūrovai. Labas, mes susitinkame šiandien su jumis po tiltu. Po tiltu, va. Ir tikrai ne tik dėl to, kad šiandien linoja, o dėl to, kad mes turime ypatingą automobilį jums ir mes nekantraujame jį atidengti ir parodyti. Aš jau matau, koks jis įspūdingas per mūsų skraistą ir aš norėčiau, kad tu jį atidengtum. Gerai, bėgo atidengti. Oh my god! Dodges! Fast and Furious. Jo, jau sakyt, atrodo labai grėsmingai iš tokio automobilio stovint. Matosi, kad jis yra labai galingas. Pirmą kartą matau ant pultelio užrašą paniką. Panik, žodžiu. Gal aš tikiuosi, kad mūsų šiandien panika neištiks vairuojant tokį automobilį. Oh my god, kokios sunkiai. Bet lausyk labai talpi. Tik kad aš nenorėčiau į čia valipti per va tokį tarpą, tu. Aš irgi, bet mes ten tilptum. Taip. Ir čia yra mechaninė pavarų dėžė. Jo, aš pamačiau, aš samatį, kol tu čia įsegiais diržą, aš pamačiau, oho, bus ką veikt. Oi, garsas. Oh my god. Eina savo dalę. Tu girdė? Aš net matau, kaip dalė sakė su šprūdo. Man patinka. Dabras, man tai baisu, miški. Žinai, aš taip sakyčiau, nu čia turėčiau padėti sakyti, nu biškiai atsitsi, nu biškiai čia taip, ne taip naujai, bet aš pamatau va šitą spidometrą ir multimediją ir aš jau, man jau gerai. Kokios patogios sėdynės. Taip. Tu, kai įkrenti tą sėdynę, gali dalę spausti gazą iki dugno ir tau yra žiauri patogu. Jo, žiūrėsim, kaip tas spausti dugno, ar nebus šoku, kad iššoks iš tos sėdynės. Įstabus mygtukas, dalė. Kaip gali mechaninė pavarų svirtis turėti launch kontrolą? Papasakai, žinai, dėl to ir klausi, nes nori papasakoti. Tiesą sakant, aš esu bandžiusi launch kontrolą su tavim tik tai trekvokę. Aš žinau, aš esu bandžiusi ant mechaninės, prisiminiau. Ant mechaninės? Ant mechaninės, manos, ir esu bandžiusi. Jo, mes kai buvom lenktynėse. Ten yra tas, kai tu paspaudi, nu, ta prasme, tas pats, kas ant mūsų. Tik tu turi ir sankabą atleidinėti. Žinau. Ir pavyko. Taip, pavyko. Bet šiandien gal bandysime šiandien. Gal ne, aš biškis ledu, jeigu ką. Nes aš tada atsimenu, man buvo didžiausias šokas, nes mes dalyvavom dragę. Dragę dalyvavom ir aš dalyvau ne su automobiliu. Ir sako, davai, dalia, dalyvausi, atsistėsi, čia tai va, paspausi, tą paspausi. Ir kas man buvo labai džiugu, kad aš startavau gerai. Tai man čia buvo pasiekimas jau kelinta, kaip greitai nebuvo svarbu. Mes pasiliksim šitą automobilį visai dievai. Oh my
Oh my god, oh my god. Kaip baisu yra vairuoti tokį automobilį. Jis yra žiauriai milžinis. Nu, tikrai gan didelis, ilgas. Jo. Ir jis yra, man rodo, žiauriai sunkus. O sankaba nuspausti yra nežmoniškai sunku. Ir mano dar ta operuota koja. Tai man tikrai reikia nemažai jėgos pasitelkti, norint įspausti pilnai tą sankabą. Panaudok atbulinę. Panaudosiu ir neįdomu. O, kamerytė, prašau. Labai protingai. Važiuok esam. Kamerytė puikiai rodo. Daniel, žiūrėjai Fast and Furious filmą? Aišku, žiūrėjau. Tai tu žinai, kad pagrindiniam vaidmenį būna dažniausiai tokias mašinas? Žinau, tad pažįstu ir dėl to ir baisu biškai vairuoti, nes Fast and Furious tai yra labai greiti automobiliai. Ir jie mėgsta lakstyti, o aš taip biškai bijau. Nesu savo automobilio. Tu lakstysi, aš tiesiog keleivės sėdynį va tokią bus įsitempus. Toks automobilis turėtų tikti vaikinui. Ir sunku būtų apibūdinti kokiam, nes vis sakydavom verslininkui, kokiam ten gal sportiškam. Ne, verslininkui sakydavom, kur nors tokiam biški marozui. O šitą manau tik tokiam sportiškui vyrukui, kuris mėgsta konkuruoti su mėgsta greitį. Oi, ratai. Oi, dideli. Bet įsidingumas, labai... wow. Realius saugumas, toks pat kaip ir bagažinės, tiesiog tu įlipi į monstrą ir aišku, vietos gale nereikia tikėtis, kad čia šeimininis automobilis. Nu, pasitik patikrim. Atsilenkus faktas, kad aš net neturėčiau ko į ten vietą. Tai gerai, pasižiūrim, patikrinam, patikrinam. Na, pabandom. Gerai, bent jau tada va šitą nulenkiam. Gerai. Va tai va. Nu gerai, aš šiek tiek patrauksiu. Patrauksiu. Biškutį. Nu, tebūnė, kad man būtų kojų, viskas. Bet tau nėra. Jau net praktiškai jaučios klaustrofobiškai kaip bagažinėje. Nes vietos beveik gale nėra. O, Dalia, matai, kaip jis prasuka ratus. Dalia jau taip pajuto, nes mūsų Dodge yra galiniais varomais. Ir dalyti aš tada galiu išgaisdinti. Negaisdinti. Kiek arklio galiu jis tuli? Tuli. Kiek tuli galiu? Daugiausia, kiek tik esam važiavę su bet kuriuo automobiliu. Taip. Ir vat sakyt? Nu, sakyk. 717 arklio galiu trimtai. Yes. Taip. Daliau, išsivegė, bet net man baisu, žinokit. Tarsi... Vau. Wow. Žinau, man dreba kojas. Oh my god. Šitas automobilis išsibėgėjo per 4 sekundės iki 100 dalę. Jis turi 700 arklių galių. Šitą automobilį vairuoja vienas vaikinukas, kuris sakė, na, drąsios jūs tokiu oru jį išbandyti, nes, na, lyja, jis yra galinių varumų ir yra žiauri galingas. Tai sakė, pasistengkit apsukų nesukelti virš dviejų. Tai dalia jau yra sukėlus, bet... Pasakai viską ir aš taip... Ips! Nežinau, žinok, man jausmas yra tikrai... Nu, žinok, sunku pasakyti, toks žiauriai, wow, tokia jautiesi sikulpus ir laimėja, kaip mažas vaikas gavė visokį saldainį. Bet iš kitos pusės, tu jautėjai tą tokią trauką, kuri buvo tokia paimė, kad paspaudžiu gaz ir toks buvo taip, toks. Buvo taip, ar ne? Buvo. Nes aš per daug sikulpus nelabai supratau. Buvo. Ir šiaip ateina toks adrenalino jausmas, atrodo, kad žiauriai baisu. A ne? Aha. Jis gali išvystyti dėmesio. 313 km per valandą greitį. O tai reiškia, kad Lietuvoje to neįmanoma padaryti. Nebent Nemuno žiede. Tiesiog aš šiaip praradau amą ir nebandysime šiandien. 313 km per valandą greitį. Kuro
sąlygas turėjau klausyti. Tu žiūrėjai, kad gamintojas rašė 14,7. Tai neįmanoma. Nu, neįmanoma tokiam automobiliu su 717 arklio galiu. Nu, kad... Tu turi 60 važiuoti nuolat su juo. Ant 60 gal važiuojant ir jis 14. Tai dabar kiek valgo? Bet ir tas vidurkis nėra labai... Šiaip galvojau, kad bus virš 20, aš bet yra 18,9. Kas yra palyginus tokiam automobiliui galingui, tai čia yra labai normalu. Taip. Mokas šiame klaidų ir matau, kaip spaudžia gazą, kad tik tais neužgėsta. O na, na. Oh my God, neįtaikiau. Baisoka, ne, kai reikia greitai, nes gali kažkas atvažiuoti kitas automobilis ir tau tokia įtampa, kad turi greitai apsisukti, o nėra labai lengvas tokio automobilio. Oh, yeah. Jo, smelis ne iš tų tokių, kur žinai, tipo, drąsiai sėčiau dabar ir varyčiau. Ji tokia visa, wow. Na, reikalų yra. Bet dabar supranti, kad nesinori šnekėti, kai tu sėdi už vairo, ne tas galvoj. Yra labai daug kitų dalykų, ką turi padaryti šitam automobilį už vairo, o ne šnekėti, tikrai. Taip. Ir jau telefoną į rankas tokio automobilio nesugalvotum paimti. Net sustojus prie sankryžos ir užgesinus būtų nejauku. Gerai, aš net bijau, kol mašinos čia aplink mus apsisukė. Pirmą kartą matau Mariją tokią susikaupusią ir tokią rimtą, nes jinai visą laiką, nu, aš sakytau, kad Marija yra gan pažengus ir drasi visose automobiliuose, nei išmano, nei nebijo, ir visą laiką sako, kad aš tai drasiai vajusiu, aš greitai, jo, aš bijodau, bet dabar Marija bijo irgi. Dabar ir tave biškį pamėti, gerengis. Jo, stipro. Bet žinai, kai sėdė prie vairuotojo vietą, atrodo, kad aš tokiam truputį tankė sėdžiu, nes taip viskas mažas, tas stiklas, nėra labai daug erdvės, tu toks truputį suspaustas jautiesi, bet gal tai netgi šiek tiek priduoda tokio saugumo jausmo, nes atrodo, kad tu tokioj dėžutėj sėdi ir kad viskas bus gerai, net jeigu tu labai skubėsi. Šiaip pakankamai minkšta. Nors, gali padaryti tarpą ant automobilio, kad galėtum patikrinti iš tikrųjų. Wow, bet tik paspaudyti truputį gazo ir galą mėtą iš karto šakės. Nelabai jaukus tokiu automobiliu važiuot, kai yra palyja lauke. Nėra tik, kad labai nesuvaldytum jo, jeigu važiuoji negreitai, bet aš įsivaizduoju, kas būtų, jeigu važiuotum žiauri greitai, nes mėtytų ištisai, su juo būtų nerealu driftinti. Bet mes to nemokam daryti, išmokysit mus kas nors. Nes jau prašėm ne pirmą kartą. Oi. Jo. Tai yra tikrai nenaujas automobilis. Mes vairuojame 2016 metų. 15 ar 16? 2016. 2016, gerai. 2016. Jie yra gaminami nuo 2015 metų, man atrodo, jeigu tu dalio patikrinti. Taip, greit pasižiūrėsiu aš. Nekėtume. Mūsų yra 2015, sakiau, o jo gamybos metai yra nuo 2014 metų. Ir jų kaina prasideda nuo 50 tūkstančių iki 140. Jo, tai nuo 50 iki 140, tai už naują galima su tokiu varikliu 140 tūkstančių sumokėti. Aš žinok, keuri šlapėjau. Aš sakau, nesinori nei išnekėti nieko, tiek nori susikaupti į vairavimą. Čia yra 6,2 variklis. Mūsų automobilio yra toks variklis, būna ir su
silpnesu. Užgesai. Būna ir su netokiu galingu varikliu, 3,6 variklio, bet kaina jo yra žymiai mažesnė, tai tu gali tikrai pigiau įsigyti, bet jeigu nori va tokio šūstros, tokiu galingu varikliu, tai tikrai gali kainuoti tau 140 tūkstančių pats geriausias variantas. Kas, aš manau, visai normalu. Kaip tu manai su tokia kaina? Aš manau, kad už tokį įspūdingą automobilį jo mėgėjai gali paploti ir žymiai daugiau. Na gerai, dar atsiprašau. Marija, o tu dar juokiaisi iš manęs, o tu dar juokiaisi. Iš... Čia nuokalė. Nesakysiu, bet Marija, 3 kartus iš eilės. Ketvirtas užgesimas. Palauk, kodėl iš čia daro? Ojetus, Marija. Gerai, viskas, Marija, šitas tikrai pavyks. Gerai. Gal dėl to, kad aš trečioj pavaroj laikiau. Gal būt, kad trečioj pavaroj nieko, bet iš penkto karto pavyko. Trečia pavara nelabai startuo ateina. Pasirodo nelabai gerai. Iš tikrųjų, garsas tai yra muzika ausim, jis tokių automobilių. Galima be muzikos važiuoti taip, tam automobiliu, taip. Nes automobilio variklio garsas padaro viską, ką reikia. Tai žodžiu, pabandom šį paspausti. Oh my god. Nėra to tokio... Aš tau sakiau, tai aš tau tartą klausiau, ar tu tą pajautai, nes nebuvo. Tas, vat, jo, toks suvažinėjimas su galiniais varomais. Aš milijoną kartų galiu sakyti, kad mum labai pasisekė su Dalia, nes vienas dalykas, tikrai ne kiekvienas turi galimybę išbandyti tiek įdomių automobilių kaip mes. Ir tikrai dar kartelį noriu kreiptis mūsų žodžius. Jeigu jūs slepiate garaže labai ypatingą automobilį, kuris yra išskirtinis kažkuom, tai susiekite su mumis, nes tikrai bandysime. Laikas finalizuoti Dodge Challengerį. Iš tikrųjų, nežinau, galim iš karto emociją 10 su pliusu. Emocija tikrai 10 su pliusu, nes ne kiekvienas gali pasijusti kaip Fast and Furious filmo dalyvis. Tai šiandien mes buvom super greitos sudalę, kiek mums leido oras ir baimės jausmas. Tikrai. Nu, mes negalėjom išbandyti visų sportinių režimų ir pajausti tą tikrą galingumą. Mažai apkalbėjome tai, kas galėtų vairuoti tokį automobilį. Taip, mes taip ir ne... Aš sakiau, kad sportininkas. Aš manau, kad žmogus, kuris domisi automobiliais. Taip. Nes nėra taip, kad tiesiog mėgėjas sakytų, vau, noriu tokį automobilį, nes jis ten žiauri bus krūtas. Taip, jis bus krūtas, bet jis nebus labai komfortiškas, nes, na, jis nėra skirtas komfortui, jis yra skirtas įspūdžiui, greičiui, toks papiktintas. Jo, bet žinai, ko aš sakau sportikėmės, aš žinau krepšinų, kurie labai mėgsta galingus automobilius ir jie, nu, jų... įspūdingai atrodančius. Įspūdingai atrodančius. Ir jiem yra pats fainumas, vat, kaip koks žaisliukas vaikui, tai jiem žaisliukas tas automobilis, va toks. Tai aš perdu Antanui Kavaliauskui linkėjimus, nes manau, kad jiem tikrai turėtų patikti toks automobilis. Okay. Tai, jo. Netgi skyrė dalį, šį filmą skyrėme. Aš linkėjimus tik daru, nes maniau, kad jiem šis automobilis turėtų patikti, arba gal klystu. Nu, bet man, aš manau, kad turėtų būti toks vyriškas, sportiškas vyrukas. Kas už to vairo. Taip. Arba kieto mergina, kaip va, aš arba Marija. Išvaizda. Jau. Atvirai sportiškai automobiliui, nu 10. Na, aš irgi sakyčiau, nes įspūdis, na, man atrodo, kad tai yra automobilis, kuris savo stilistiką, tematiką, viskuo atitinka tai, ką jis turi atitikti. Taip. Jis pagal savo metus, pagal tai, kaip jis surėkstas ir sukurtas, man atrodo, išpildytas tobulai. Jo, aš manau, kad jis pataiko tiesiai tą dešimtuką ir iš išorės važiuojant, kad važiuotų pro mus, tikrai atkreiptų dėmesio, galvotų, wow, koks galingas, gražus, išvaizdus automobilis, nes taip ir yra. Tai va, tai mes dešimtuką, vėlgi. Taip, vidus. Na, galime čia prikipti, kad gal dar kažko reikėtų, bet... Bet žinai, nu vėlgi tu galvoji, tokiam automobiliui tinka. Taip. Ir tas minimalizmas tinka, jis taip. Neperkrautas, nėra nieko perdėto. Ir man pagrindinis dalykas – spidometras. Spidometras? Spidometras. Aš sakydavau, spidometras. Nu, man jis yra
man irgi gražu. Tiesą sakant, man va tas labai toks prestižiškas minimalizmas. Ir kaip mes jau ir ne vieną amerikoną esame apžiūrėję Amerikoje gamintą automobilį, jie būna dažniausiai tokie šiek tiek linkę į senovę, į tokį senesnį, old-school-nį variantą. Čia yra viskas vietoje. 9? Nu, vat aš irgi galvoju, kad vat, bent šitoje vietoje galima duoti 9, nes tikriausiai galima dar komplektacijai kokiu nors įmantrybį sugalvoti. Ar tikriausiai dar ir kaina didesnė būtų kažką prifarširuot. Bet kuriuo atveju mūsų Dodge'as Challenger'is gauna vidurkį 10 balų. Ar apsimoka tokį automobilį turėti? Jo, faina turėti tokį žaisliuką, išlėkti, prasilėkti, gal į kelionę kokią šauti, bet miestas tokį važinėti, nu, iš tikrųjų nėra lengva. Tiek su sankabos spūdinė, tiek perninėt bėgius ir toks galingas ir jis labai neekonomiškas. Lyginant su tokiu galingu automobiliu, taip kelyje jis gal nedaug rie, bet miestai kamščiuose aš nelabai norėčiau su tokiu automobiliu tą sankabą pastovi spūdinėti. Jūs galite mus sekti mūsų YouTube platformoje Mergos už vairo. Spauskite skambaliuką šalia ir gaukite visas naujienas pirmieji. Ir... Komentuokit po mūsų video, ar patinka, ką turėtumėm kito išbandyti, arba galbūt turit savo automobilį, kurį norite mums paskolinti išbandyti. Žodžiu, laukiam jūsų visų komentarų, būtinai subscribe'inkit, like'inkit mūsų video. Ir žiūrėkite kiekvieną antradienį per 2 TV Mergos už vairo. 22 valandą. Taip, iki. Iki. Drew Beauty. Protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty Wise Unisex. Jai ir jam.